kaip išsiųsti vietinę pinigų perlaidą. Kreipkitės į bet kurį PayPost skyrių arba į paštą, kuriame teikiama ši paslauga. Turėkite galiojantį asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą. Jei vietinė pinigų perlaida siunčiama į banko sąskaitą, nurodykite sąskaitos numerį, gavėjo vardą, pavardę, įmonės pavadinimą. Jei perlaida siunčiama su pristatymu, jums reikės nurodyti gavėjo vardą, pavardę ir tikslų adresą. Siunčiant perlaidą iki pareikalavimo, reikia gavėjo vardo ir pavardės. Gavėjui turėsite pranešti perlaidos numerį.